Vilniaus vandenys užima beveik trečdalį Lietuvos vandentvarkos sektoriaus ir aptarnauja daugiau nei pusę milijono gyventojų. Po rekonstrukcijos vanduo Vilniuje turėtų tapti dar švaresnis. Galim pasidžiaugti, kad gyvenimas ir Lietuvoje, ypač Vilniuje gerėja ir tos lėšos, kurias mes galime investuoti į mūsų ateities kartų gerbuvį, užtikrinant, kad tos technologijos darytų kuo mažesnį įtaką gamtai, klimato kaitai, jos yra iš tikrųjų padėtos ant stalo ir mes galim sau tai leisti. Po rekonstrukcijos pirmojo etapo efektyviau valomi teršalai, fosforas, azotas ir kiti. Ateinančią vasarą bus baigtas antras etapas, vėliau laukia dar du. Ir tada ketvirtas prasidės, kada jau valysim amžinosius teršalus, reiškia antibiotikus, tefloną, tada jau ftalatai bus iki praktiškai aptikimo ribos tvarkomi. Ir tada jau vanduo bus praktiškai tikrai arti idealumo, pasakyčiau. Vienas namų ūkis vidutiniškai per parą sunaudoja 150 litrų vandens. Anot Vilniaus vandenų teršalų išvalymo pajėgumas padidėjo 60%, nuo 52 iki 82 tonų per parą. Pirmasis etapas atsiejo apie 37 milijonus eurų, 80% finansuota iš ES lėšų. Antrasis rekonstrukcijos etapas finansuojamas iš Europos investicijų banko paskolos ir kainuos apie 13 milijonų eurų. Šios investicijos neguls vilniečiams ant pečių, tačiau po kitų etapų vanduo gali brangti. Europiniai pinigai senka ir ypatingai vandentvarkai ir mums visiems reikės prisidėti daugiau. Aplinkos ministras Simonas Gentvilas teigia, kad valyklos rekonstrukcija itin pagerins vandens kokybę, tačiau tobulėti dar yra kur. Pusė Lietuvos upių ežerų vis dar yra teršiami per daug. Ir mes padarėm milžinišką pažangą Lietuvoje, bet mūsų išeiga į Baltijos jūrą yra vis tiek per didelė, nes Nemuno baseinu viskas suplaukė į Kuršių marias ir jūrą. Ir jeigu žiūrėsime tai visiškai praktiškai, tai vasarą įlipę į Palangos ar Kuršių nerijos paplūdimius, mes matysime tik tai metrą gylio, kai Švedijos krantuose galime matyti iki 80 metrų gylio. Vilniaus vandenų vadovas sako, prie vandens kokybės gerinimo turi prisidėti ir patys miestiečiai. Vilniečiai kanalizacija meta viską. Tai, kaip aš sakiau, galima atskirą muziejų padaryti, kas būna kanalizacijos vamžiuose, bet iš esmės paprašyti norėčiau kelių dalykų, kad maisto atliekos nebūtų metamos visų pirma, nebūtų metami dantų krapštukai, ausų krapštukai, mes randam ir pampersų visokių dalykų. Vilniaus nuotekų valyklos rekonstrukcija buvo pradėta prieš 3 metus. Baigus antrąjį etapą, nuotekos bus išvalomos pagal aukščiausius šiaurės šalių taikomus reikalavimus. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.